Labadiena, su jumis spalio antrosios aktualijos. Nuo šiandien šalies policijos bendruomenė mini profesinę Angelų sargų dieną. Lietuvos policija šios dienos proga dar šeštadienį surengė šventę Marijampolėje, o šiandien Šventosios Teresės bažnyčioje Vilniuje už visus policininkus buvo laikomos šventos mišios, po jų pareigūnus pagerbė ir pasveikino generalinis policijos komisaras Saulius Skvernelis, vidaus reikalų ministras Artūras Melenas, premjeras Andrius Kubilius, apdovanoti geriausi pareigūnai. Jūs dirbate tikrai labai svarbų darbą, dirbate labai sudėtingom aplinkybėm, iš tiesų ne visada gal esate tinkamai įvertinami, ne visada spėjame jums pasakyti tą paprastą žmogišką ačiū ir todėl šiandien yra ta diena ir ta proga, kai tikrai iš viso širdies dėkui ir ačiū pasakome. Baigdamas tikrai norėčiau padėkoti visiems kolegams, kurie čia yra, kurie šiandien poste, maršrute, kurie pasiloja šiandien yra, pasakyti paprastą, šiandien žmogišką ačiū ir nuveikti prieš jūs visus galvą. Spalio antroji reikšminga data Lietuvos pinigų sistemai. 1922 prieš 90 metų šią dieną į apyvartą pirmą kartą išleistas litas. Tuo pat metu įkurtas ir pirmasis nepriklausomos Lietuvos centrinis bankas, o prieš 20 metų spalio 1-ąją sukurta nepriklausomybę atgavusios Lietuvos pinigų sistema. Iš apyvartos išimti rubliai, o nacionaliniu piniginiu vienetu tapo laikinasis talonas. Norėdamas pažymėti minėtus įvykius šį šeštadienį Vilniuje ir Kaune, Lietuvos bankas organizuoja atvirų durų dieną, kurioje visų norinčių lauks turininga pažinti su banko veikla, kitos žinoma su pinigais susijusios pramogos, lankytojai kviečiami pabuvoti ir sostinėje įsikūrusiame moderniame pinigų muziejuje. Lietuvos statistikai praneša, jog šalyje šiemet įsteigta rekordiškai daug įmonių. Per 9 mėnesius jų įregistruota 35% daugiau nei tuo pačiu metu pernai. Naujų UAB skaičius per metus šoktelėjo apie 40%, individualiųjų įmonių 5/5. Mažųjų bendrijų nuo rugsėjo 6-osios įregistruota 105. Tokio proveržio priežastys esą skirtingos. Viena iš priežasčių šių metų pirmąjį pusmetį augęs Lietuvos eksportas, taip pat gerokai susiaurintas galimybės gyventojams vykdyti veiklą su verslo liudijimu. Neatmetama, kad nemažai naujų įmonių steigiama perparduoti. Tačiau akivaizdu, jog verslumas šalyje atsigauna, vis daugiau žmonių nebijo rizikuoti, padaugėjo ir verslo skatinimo iniciatyvų. Naujienos iš užsienio. Gruzijos parlamento rinkimus pirminiais duomenimis kol kas laimi milijardieriaus Bidzinos Ivanišvilio vadovaujama opozicija. Jis surinko beveik 53% balsų ir pirmą kartą per 9 metus lenkia prezidento Michailo Saakašvilio vadovaujama valdančiąją partiją. Tačiau pastarojo stovykla tikisi, kad jai pavyks turėti daugumą parlamente dėl gero kandidatų pasirodymo vienmandatėse apygardose. Gruzijoje beveik pusė visų mandatų atitenka tiesiogiai renkamiems kandidatams. Žvilgsnis į kultūrą. Iki spalio 13-osios galerijoje Arka Vilniečiai ir miesto svečiai turi puikią galimybę labiau pažinti unikalų ir retai mūsų šalyje sulaukiamą islandų meną. Puikiai žinomos Islandijoje 6 menininkės susibūrusios į Start Art grupę iš Reikjaviko į Lietuvos sostinę atvežė parodą pavadintą Chronotopologija. Ji tarsi kintanti scena, kurioje besikertantis ir susijungiantis laikas bei vieta formuoja savitą kultūrą. Savo idėjoms išreikšti menininkės naudoja įvairias technikas – fotografiją, tapybą, skulptūrą, instaliaciją bei vaizdą. Parodoje galima apsilankyti iki spalio 13-osios. Sportas. Ir džiugios naujienos, Los Andžele pasibaigusiame 35-ame galiūnų pasaulio čempionate dvigubą pergalę iškovojo Lietuvos atletai. Po 2 metų 3 kartą pasaulio čempionu tapo vilnietis Žydrūnas Savickas, finale pralenkęs visą laiką pirmavusį Vytautą Lalą ir pakartojęs 2009-10 pasiekimą. Žydrūnas Savickas surinko 49 taškus, Vytautas Lalas 4,5 taško mažiau. Bronzos medalis atiteko Islandui Hafjorui Bjornsonui. Šiuo metu pasaulio galiūnų čempionas rengėsi savaitgalio startui Lietuvoje. Spalio 6-7 dienomis Vilniuje Siemens arenoje vyks pasaulio galiūnų čempionų lygos pusfinalis. Žinoma, orai, o jie kol kas Lietuvoje išlieka šilti,
o Europos meteorologų prognozėmis šiais metais spalis kiek šiltesnis nei įprastai, o kritulių kiekis turėtų viršyti daugiametį vidurkį. Taigi ateinanti naktis bus labiau rugsėjiška nei būdinga spaliui, paryčiui temperatūra turėtų siekti 6–11 laipsnių šilumos, o įdienojus negausiai palynos, bus debesuota su pragiedruliais, vėjas išliks nestiprus, sulauksime 15, kai kur net iki 19 laipsnių šilumos. Štai tokiomis džiugiomis prognozėmis šiandien atsisveikiname, šiltos jums likusios dienos. Iki.